Dainius Marijampolis, Sūduvos puolėjo pirmasis įvartis Lietuvos nacionalinėje rinktinėje. Lietuvos čempionas, išnaudodamas savo fizinius duomenis, pasiekė įvartį 1-1 ir dar lieka laiko pagalvoti apie pergalę. Viskas prasidėjo nuo Džiugo Bartkaus kamuolio išmetimo Arvidui Novikovui, vėliau tikslus perdavimai, geras situacijos įvertimas, Lasicko perdavimas Baravykui, Baravykas irgi nedvejodamas į baudos aikštelę, laukžemis ir 1-1. Puiki ataka, ne kažkoks netyčinis įvartis po rikošėtų.